Mano gimtinė – pasakų šalis, rašė poetas Teofilis Tilvytis apie gimtasias Tauragnų apylinkes. Tauragnai tarsi nuostabios pasakos karalystė, dunkso apsupta dviejų didingų ežerų – Tauragno ir Labės. Nuo seno kiekvienas Tauragnų kampelis apsuptas legendomis, apipintas eilių ir dainų posmais, o tylų vasaros vakarą šnarančios medžių viršūnės tarytum byloja apie čia gyvenusius ir kūrusius šviesuolius, išaukštinusius savo gimtuosius namus, jų šilumą, atskleidusius nepaprastą šio kampelio gamtos grožį. Praeitimi apsigobę ir šiandien, didingai dunkso Tauragnai, besididžiuojantys ne tik tais, kurie čia gyveno ir kūrė, bet ir tais, kurie neužmiršta ir kaskart sugrįžta į gimtuosius namus, nulenkti galvą vienišai trobeliai, žemės kauburėliui, palinkusiam beržui prie kelio, ir tais, kurie čia gyvena ir kuria dabartį.